Tai galbūt tada ir pradėsiu tą pristatymą tokios nuo įvadinės skaidrės, nes tokių retorinių galbūt klausimų, kas sieja šiuos paveikslus. Na, tas laikmetis Niderlandai 16 amžiaus vidurys, kai kovoja už savo nepriklausomybę nuo Ispanijos karūnos ir pasidalina Niderlandai dvi dalis į šiaurinę Olandiją ir pietinę Flandriją. Tai taip pat 16 amžiaus vidurys, 16 amžiaus pabaiga, 17 pradžia, tai tas laikmetis, kai dar jau blėstantis šiaurės tas renesansas, na ir visa jėga ateinantis barokas. Tai prie Žemaičių Alkos muziejaus vat, priderinau du šiaurės vat, renesanso, vėlyvo renesanso paveikslus, tai vat, Piterio Breigelio jaunesnio gerasis piemuo, Abelio Grimerio vasario alegorija, na, bei du jau barokinius tokius paveikslus, tai Aleksandro Kenricho, jaunuoliai su šuniuku prie upės, bei Anthony Van Deiko, šventoji šeimyna, su šokančiais angelais. Tai vat ir grįžtant prie to retorinio klausimo, tai visų pirma jos sieja Antverpenas Švento Luko gildija. Jie visi buvo Švento Luko gildijos meistrai. Taipogi sieja darbų kultūra ir darbų kontrolė. Na ir toksai galbūt vat, toks įdomesnis jau kertinis galbūt sietinas dalykas yra be abejo tas pats laikmetis, bei visus juos apibendrina ir sieja bendras skydų autorius. Na ir žinant meistro aktyvų darbo laikotarpį, galima visus juos identifikuoti, jų laikmetį iki 1637-ųjų, na, plus užtinginystė dar metai tapytojui, kuris jau po medienos skydo gamintojo mirties dar galbūt tapė metus paveikslą. Tai visų pirma, tada pradėsime nuo Antverpeno. Tai yra visų pirma uostas. Didelis uostas, vienas didžiausių galbūt tuo metu pasaulyje. Įsikūręs prie Šeldės upės ir Alberto kalno. Tai prekybos, finansų ir amatų centras. Minėtas jau 7 amžiuje, 1291 metais įgavęs miesto teises. O 16 amžiuje tampa svarbiu prekybos ir paskolų centru. O iš Portugalijos pabėgė žydų pirkliai įkūrė deimantų verslą. Tai ir nenuostabu, kad tokioj dėkingoje aplinkoje klesti ir pelningas dailės verslas. Skatinamas žandrinės tapybos populiarėjimas tiek peizažų, tiek natiurmortų, būtinio žandro, biblijinių motyvų. Na, ir kaip žinia, Niderlandų, flamandų tiksliau dailė yra formavosi pagal Niderlandų renesansą ir italų manierizmą. Daugelis tuo metu menininkų keliavo į Italijos miestus, kas vėliau atsispindėdavo ir jų paveiksluose, jų Niderlandų, Olandų, flamandų lygumose paveiksluose atsispindėdavo, pavyzdžiui, Alpes ir tie patys kalnai. 16-17 amžiaus sandūros, tai vat, kaip jau minėjau, tampa ta sandūra yra ir renesanso, ir jau baroko. Kodėl dabar pasižiūrėję į Antverpeno miesto herbą, kodėl matome tas rankas? Na, tai jeigu taip greit pasakius, tai yra toks padavimas,
kai prie Šeldės upės gyveno milžinas Antigūnas ir imdavo duoklę nuo praplaukiančių laivų. Na, jeigu duoklė būtų nesumokėta, tas milžinas nukirsdavo rankas ir mesdavo į upę. Tai atsirado toks romėnų herojus Silvijus Brabo, kuris, na, įveikė tą milžiną, nukirto rankas ir įmetė į tą pačią upę. Nuo to kilo ir pats Antverpeno pavadinimas. Iš olandų kalbos išvertus Antwerpen, tai reiškia mesti rankas. Mes matome šitame herbe ir pilį. Na, tai viena tokia irgi įspūdinga Antverpeno pilis, kuriame priekinėme fasade yra trys ovalūs bokštai. Tai jeigu užbėgant už akių, tai ir yra pagrindinis Švento Luko gildijos kokybės ženklo toks atspindys, ką mes matome ir dešinėje pusėje. Jeigu dabar pašnekėti, jeigu apie Švento Luko gildiją, tai po savo sparnu Švento Luko gildija yra subūrusi bene visus vaizduojamosios ir taikomosios dailės atstovus. Tai galėjo būti ir auksakaliai, ir keramikai, ir skulptoriai, ir baldžiai, ir instrumentų meistrai, ir tapytojai, ir taipogi tie patys paveikslų prekeiviai. Pirmą kartą Švento Luko gildija buvo paminėta 1382 metais, o 1442 metais jiems miesto magistratas suteikė privilegijas. Narystė gildijoje buvo mokama, bet už tai garantavo meistrams privilegijas ir socialinės garantijas ir ekonominį pastovumą. Pavyzdžiui, mirus gildijos nariui, jo šeimai buvo išmokamos pašalpos už gildijos lėšas, meistras ar narys buvo laidojamas. Taip pat gildija dalyvavo konfliktuose tarp jos narių ir užsakovų. Taip pat gildijos nariai, kurie vertėsi tą pačią priekybą paveikslais ir kitais dirbiniais, turėjo išskirtinas teisės pardavinėti tuos kūrinius. Nes kitų atvejų pakankamai sudėtinga buvo realizacija, jeigu nesi gildijos narių. Tai vis iš esmės Švento Luko gildija yra monopolinė organizacija, kuri kontroliavo visas meno sritis. Antverpeno Švento Luko gildija buvo viena žinomiausių, seniausių, bendrai paėmus Nyderlanduose. Taip pat Švento Luko gildija buvo daugelyje miestų, toj pačioj Briugėje, Olandijos miestuose, Amsterdame, Harleme, Hagoje. Bet šitos gildijos buvo įkurtos vėliau, o vėliausiai yra įkurtos, pavyzdžiui, Delfte, Utrechte, Rotterdame ar Gaudos mieste tik tais 1609-11 metais. Gildijos narystė priklausė vyrams, bet yra ir išimčių, pavyzdžiui, tapytojų tarpe Antverpeno Luko gildijai priklausė Katerina van Hemsen, o olandiškojam Harlemo Švento Luko gildijai Judita Leister, kuri buvo priimta 1633 metais. Pati Luko gildija egzistavo daugiau nei 400 metų, iki 1795 metų, kai Antverpene Habsburgų gubernatorius panaikino jos monopolį.
dalis Švento Luko gildijos buvo panaikintos Napoleono užkoriautose teritorijose. Na ir tais pačiais metais Flandrija nustojo egzistavusi kaip politinis darinys. Jau iki šių negandų Švento Luko gildija buvo praradusi didžiąją dalį savo galios. Na, atviroja įtampa tarp gildijos ir menininkų. Tas vieno langelio principas netenkino menininkų. Tai ypač išiškėjo 17 amžiui antroje pusėje. Iškilus dailininkai išvažiuodavo iš Flandrijos, iš Amsterdamo į Flandrijos kitus miestus, į Olandiją, į užsienio šalis, ten, kur yra daugiau laisvės kurti. Na, paimkime tą patį Anthony Van Dyką, kuris neapsikentęs išvyko į Angliją pas Karolį I. Na, jeigu tokias palyginimus padaryti, tai savotiška gildijos monopolija trumpam buvo atgimusi 20 amžiui rytų Europos komunizmo laikotarpyje, kai oficialiems dailininkams, sąjungos nariams ar gildijų nariams buvo sunku dirbti laisvais menininkais. Antverpeno Švento Luko gildija, arba ne tik Antverpeno, Olandija, na, iki pirmojo šiaurės karo 1655-60 metų naudojo išskirtinai baltiškojo ąžuolo medieną. Tai yra, na, kokie 95%. Na, įstatymus apeina ir šiais laikais, tai ir tais laikais taip pat buvo naudojosi savo padėtimi ir panaudodavo ne visuomet tą baltišką, bet iš esmės tai didžioji dauguma buvo baltiškojo ąžuolo. Pagrindinis medienos eksporto centras buvo Gdanskas. Vėliau svarbu vaidmenį perėmė Karaliaučius ir Ryga. Tapybos pagrindams reikėjo lietai augančios medienos. Tam įtakos turėjo tai lietai augančiai medienai įtakos turėjo atšiaurus klimatas. Tokia mediena lietai auganti yra mažiau kieta, lengviau apdirbama ir mažiau šakota. Tai atitiko būtent tuos kriterijus, kadangi vietinis ąžuolas, tos vasarinės metinės rievės buvo daug didesnės, daugiau drėgmės, sunkiau apdirbama ir ilgiau džiovinama. Tai visų pirma, tai yra verslas. Tai buvo išvystytas ilgas kelias iki medžio apdirbėjų dirbtuvių. Baltijos mediena buvo kertama žiemos metu, išskirtinai žiemos metu, ir tam buvo ne vienas faktorius, kodėl. Na, logiškai mąstant, tai buvo prieinamumas prie galbūt labiau pelkėtų vietų, lengvesnis prieimas prie miškingų teritorijų. Antras labiausiai galbūt svarbus aspektas, na, yra teorija, kad žiemos metu nukirsta mediena yra mažiau pažeidžiama entomologinių kenkėjų. Na, mediena buvo kertama, na, dalis ąžuolo mediena buvo kertama iki pirmojo naudojama produkcija iki pirmojo vainiko. Ta kamieno dalis būdavo skeliama per pusę, tada dar per pusę. Ir tos dalys buvo sandėliuojamos ir laukiama pavasario, kol nueis ledonešis. Gdanskas irgi, tarp kitko, buvo labai dėkinga vieta, Vyslos upės, daug intakų, kurie siekė net šiuolaikinę vakarų Ukrainą. Tada buvo pavasarį gabenama upėmis iki surinkimo punktų, o iš tenais į priekeiviai jau perpirkė
gabendavo toliau šimtus kilometrų upių, upėmis, intakais iki Hanzos miestų, kur jau buvo įvertinama ta medienos kokybė, galėjo būti dar skeliama į mažesnės lentas, tarkim, iš vieno ąžuolo medienos galima buvo pagaminti nuo 38 iki 48 lentų ruošinių. Tai šitos lentos nėra dar tapybos skydams tinkamos. Bet tai yra žaliava. Importuojama mediena buvo į daugelį Flandrijos miestų ir Olandijos miestų. Na, mes matome žemėlapyje, kad tai buvo ir kitas šalis, ir į Prancūziją, ir į Didžiąją Britaniją. Yra teigiama, kad netgi buvo plukdama iki Lisabonos. Šalia yra, matom, nuotrauką su baltiškojo ąžuolo medienos ruošiniais. Na, yra nuskendęs galbūt ne vienas laivas, bet buvo Dancingo įlankoj rastas 1969 metais laivo tas tūris, kuriame ten buvo ir vario, ir kviečių, ir medienos dervos, ir be to šimtas ketvirčių ąžuolo medienos. Importuoti, tie Švento Luko gildijos draudimai, turėjo irgi savo tokių ir minusų. Progresui tai nepriduodavo. Buvo, pavyzdžiui, uždrausta įvežti pjautinę medieną. Turėjo būti visą laiką skelta. Iš esmės, ąžuolo mediena yra labai dėkinga skilimui, ypač galbūt žiemos metu, kai yra pašalusi. Bet ir šiaip jinai pakankamai radialinė kryptim labai tvarkingai ir gražiai skeldavosi. O uždrausta pjautinė mediena buvo dėl čia veiklą užsijimančių dirbtuvių protekcionizmo. Apie medienos džiovinimą galima paminėti, kad vidutiniškai nuo nukirtimo iki patekimo į dirbtuves mediena buvo džiovinama apie 10 metų. Prastėjant produkcijos kokybei, ką mes vėliau dar truputėlį aptarsime, tas laikas trumpėja maždaug iki 4 metų. Bet pavyzdžiui, yra tokie įrašai, kad 1435 metais Vechtebeke, rytų Flandrijos provincijoje, altorių meistras Danielis Heibantas gamino altorių iš ąžuolo medienos, kurios džiūvimo laikas turėjo būti 20 metų. Tai buvo nustatinėjamos ir sąlygos. Ir taip pat buvo reikalaujama 20 metų garantija. Yra dar toksai, galima paminėti, įvykį, kokio masto buvo priekyba. Tai yra 1481 metais yra užfiksuota, kad iš Dansko uosto išplaukė 1100 laivų, iš kurių didžiąją dalį sudarė laivai plaukiantis į pietų Olandijos uostus. Tai jeigu padalinsime iš metų, tai vidutiniškai po 3 laivus kiekvieną dieną. Tokie du grafiniai yra grafiniai medienos skaldymo schema. Tai yra ta schema, kurią naudojosi baltiškojo ąžuolo apdirbėjai. Jinai nėra ekonomiška, kaip
pagalvojus šiais laikais, na, labai daug trečdalis atliekų gaudavosi, o antroja schema tai kitų šalių pjautinės medienos schema, tai irgi matome, kad atliekų pakankamai daug. Dvi centrinės lentos rankinio pjovimo, tai mūsų vėliau aptarinėjamo Žemaičių Alkos muziejaus ėmimo nuo kryžiaus fragmentas ir pasirinkau mechaninio apdirbimo, tai irgi to paties laikotarpio 17 amžiaus olandiškasis pjautinis apdirbimas. Na, kaip jau minėjau, Flandrija buvo pakankamai konservatyvi su Švento Luko gildijos taisyklėmis. Be galo daug cechų, kurie užsiminėjo šiuo verslu. Na, ir jie išskirtinai medieną pjovė rankomis. Tai ir matome tokias nelygias įpjovas, kas charakteringa yra rankiniam pjovimui. Olandų paveiksle matome sinchroninės lygias linijas. Na, palyginus su Olandija, Flandrija buvo visiška stagnatinė šiuo klausimu. Na, jeigu Olandijoje pirmieji apdirbimai mechaniniai jau atsiranda 1595 metais, o yra duomenis 1621 metais vien Amsterdame veikia oro ar vandens jėgos pagalba veikiantis malūnai, vardinama 50 malūnų. Tokia profesija kaip medienos pjovėjas iš viso yra panaikinama. Flandrijoje, na, nėra duomenų, kad ta profesija būtų panaikinama, o atskirais žydiniais dar rankinis pjovimas buvo naudojamas iki 20 amžiaus. Trečias paveikslas jau Olandijos 18 amžiaus, kai jau tokios kaip ir kontrolės nebuvo, tai čia jau, na, to ir baltiškojo ąžuolo jau nebuvo, tai ir storesnės lentos, toks atsiranda sinchroninis obliavimas. Iki 17 amžiaus, tai tie paveikslai labiau buvo tokie kirviu ar panašiais instrumentais aptašomi tik tais. Mediena aptašoma. Pridėjau radialinį pjūvį. Parodyti tas metinės rievės, jos yra sinchroniškos, eina viena šalia kitos. Toks pjovimas arba skaldimas medienos, na, daug turi privalumų, visų pirma, tai deformacijos. Na, daug atsparesnė deformacijos pokyčiams, drėgniui ar temperatūriniams. Na, dar parodysiu, kas atsitinka, kai yra pjaunama, na, šio laikiniu būdu. Tai nebūtinai, kad tas šio laikinis būdas ir būtent įdėjau kabutėse, tai yra ekonomiškas toks pjovimo būdas, kai yra pjaunama ne statmenai, šerdžiai, o išilgai. Ir kuo toliau lenta išpjauta nuo šerdies, tuo jinai labiau deformuojasi. Na, tik tais, kad pats raštas tangentinio pjūvio yra daug išraiškingesnis, daug gražesnis. Na, ir pridėjau Andrėjaus Romanovskio Angelo Sargo altoriaus iš Kauno Švento Jurgio kankinio bažnyčios paveikslą. Na, kaip deformuojasi lentos pjaunant tangentinį pjūvį. Mūsų plotmėj, na, šis būdas buvo gan populiarus. Ir labai daug yra pavyzdžių su iš paveikslų ant medinių pagrindų, kurie yra būtent taip išsirietę. Dar vienas toks svarbus momentas ir galbūt dažnai neįvertinamas arba iš viso ignoruojamas, tai baltiškojo ąžuolo įrėžiai. Šitie įrėžiai būtent sutinkami ant baltiškojo ąžuolo.
Tai čia nais, šie įrėžiai buvo daromi tokiu lenktu peiliuku, jie visi yra tiesių linijų, tam tikrų kombinacijų, tie įrėžiai būna nuo 2 iki 5 vienetų. Ir tai yra kokybės, produkcijos ženklinimas jau prieš pardavimą galutiniam pirkėjui. Olandijoje šie ženklai, na, jie yra šiaip sutinkami iki 17 amžiaus, tai matome ir tą pačią medienos apdirbimą, toks tie įrėžiai yra labiau tokie daryti kirvuku, nei obliuoti, tai yra tas iki 17 amžiaus toks populiariausias būdas. Tai matome altorius iš Gento 1480 metų. Šitie įrėžiai yra sutinkami ne taip dažnai, bet yra tyrėjų, pavyzdžiui, kaip Danijos karališkosios akademijos tyrėjas Jorgenas Vadomas yra ištyrinėjęs ir padaręs išvadą, kad tapybos skydai su tokiais ženklais niekad neturėjo tų išorinių pjūklo žymių. Tai ir niekad nepasikartoja, pavyzdžiui, visos kombinacijos nesutinkama ant paveikslo pagrindų. Tai dažniausiai yra dalis, kadangi buvo ženklinama produkcija, o ne pats tapybos skydas. Ir jisai, šie ženklai nėra susiję su tapybos skydu, bet yra variantų, kai vienam paveiksle yra sutinkami ant skirtingų lentų, skirtingų kombinacijų fragmentai. Šiuos fragmentus tie patys olandų apdirbėjai ar flamandų apdirbėjai, čia neliečiant Antverpeną, šiuos ženklus vertino. Ir tai parodydavo ir, kad tai yra baltiškasis ąžuolas ir kad tai yra kokybės garantas. Na va, po truputį prieinam prie medinių tapybos pagrindų ir ženklinimo. Parinkau tokį labai charakteringą paveikslą Davido Reikarto III, tapytojo studiją. Yra šito paveikslo variantų ne vienas ir, pavyzdžiui, Davido Reikardo II lygiai taip pat, tiesiog mažiau informatyvus interjeras. Ką mes čia visų pirma matome? Mes visų pirma matome išdidintoj nuotraukoj Švento Luko gildijos atvaizdą, būtent Antverpeno herbą. Tai bene toks vienintelis paveikslas, kur tapytojas pats tapydamas užfiksuoja tą ženklą. Bet matome ir tapybą ant drobės. Tie pilkosios rodiklės, pilkosiom rodiklėm parodė 3 kūriniai. Iš tiesų, pasižiūrėjus į tą interjerą, tai yra daug. Tiek tapybos kūrinių, tai galbūt žiūrint į metus, 1661 metais Davidas Reikardas pasimirė, bet jau nuo tų būtent 60-ųjų metų vis labiau įsigalina jau tapyba ant drobės. Ir jeigu tokius palyginimus Briugė Švento Luko gildija turėjo tapytojus ir tapytojus ant drobės. Tapytojai buvo privilegijuota profesija, o tapytojai ant drobės turėjo dar ir kitokių pareigų. Tai yra ir audinių dekoravimas, tų pačių vėliavų dekoravimas. Be abejo, galbūt turėjo ir pasiskirstimą darbais, specializacijas. Bet tai jau toks dar nebuvo labai sureikšminta. Ir, pavyzdžiui, Briugėje iš 10 tapytojų ant drobės tapė tik 4.
Tai čia, na, jeigu žiūrint į 16 amžių, lygiai palyginus su Antverpeno Švento Luko gildija, tik 4%. Tai praktiškai, na, vienas kitas. Pagrindų ženklinimas. Tai vat, būtent ir matome Antverpeno herbus, Švento Luko gildijos kokybės, galima sakyti, kokybės ženklus. Ir mūsų aptariama paveikslą, ėmimas nuo kryžiaus, rasta taipogi Švento Luko gildijos kokybės ženklą. Delnai ir pilies fragmentas. Nuo patvirtintų nuostatų 1470 metų Antverpeno Švento Luko gildijos tapybos pagrindai altorinės dalys privalėjo būti ženklinamos. Įvedama kokybės kontrolė, vadinama dekanu. Tas dekanas, na, tai tokia kaip ir kokybės komisija, kurią sudarė tiek ir Švento Luko gildijos, galbūt ne tapybos nariai, ar skydų gamintojai, na, oficialus galbūt, oficialesni asmenys ir meistrai, kurie turėjo įvertinti kiekvienas paruošto skydo kokybę. Na, maždaug veiksmas vykdavo taip. Buvo pagaminama, na, kažkoks kiekis tapybos skydų, be abejo, pagal užsakymą, pagal formatus, ateidavo tas dekanas, kuris buvo ir to ženklo valdytojas. Na, tie meistrai atsakingi įvertindavo visą kokybę, ar nėra entomologinių kenkėjų, ar tvarkingai suklijuotos lentos, ar nėra šakų, ar ten kokių medienos puvinių. Ir jeigu viskas yra tvarkoje, yra išdeginami delnai. Tada buvo tapybos skydas gruntuojamas. Tyrėjai nesutarė, ar tapybos skydą gruntuodavo patys tapybos skydų gamintojai. Na, bet yra tokia teorija, kad arba patys skydų gamintojai, arba buvo kviečiami tą specializaciją užsiminėję meistrai, kurie buvo vadinami balintojais. Tada tas jau paruoštas skydas tapybai nukeliaudavo pas užsakovą, tai yra tapytoja, na, buvo tapomas paveikslas ir tada tie paveikslai vėl vertinami. Jeigu buvo, na, tinkamai atlikti, dekano tenkinami, buvo išdeginama antroji dalis, būtent ta pilis. Na, Nyderlandų, tiek ir kitų pasaulio muziejų, tyrėjai yra išanalizavę begalę tapybos paveikslų ant medinių pagrindų ir ypač randamus ženklus ir ypatingai, na, datuotus paveikslus, kurie yra pasirašyti autorių, na, ir išskyrė naudojimo laikotarpius. Na, nes, pavyzdžiui, yra konkretus, jeigu paimt konkretų ženklą, tai 1619-1638 metai, tai reiškia, kad kitų metų laikotarpį kol kas jie yra nesutinkami. Tai yra tokie ir datavimo atstumai. Tai matant tuos ženklus, jau galima datuoti ir patį paveikslą. Na, dėja, mūsų atveju paveikslas, kuris kabo dabar parodoj, nėra labai išraiškingas pilies tas įspaudas. Na, yra labai keli ženklai labai panašus,
Todėl aš tokį ir padariau abejoju prielaidą ir padariau tokią išvadą, kad na, tie du ženklai pradėti naudoti vienu metu, tai 1617, bet vienas randamas iki 26 metų, kitas iki 37. Tai jau mes turime maždaug datavimo laikotarpį. Nuo įvestų nuostatų 1470 metų tyrėjai iš viso randa 18 pavyzdžių, kurie po kelis ar keliolika pavyzdžių galėjo būti naudojami ir vienu metu. Tai galima daryti irgi prielaidą, kadangi buvo labai daug cechų to užsiimančių, tai buvo milžiniškas verslas ir tų dekanų, tikėtina, buvo ne vienas. Na, vieni keliaudavo su vienokio pavyzdžio įspaudu tikrinti produkcijas, kiti su kitokiu, todėl vienu metu jie ir figuruoja. Na, vienu metu 3 metai, pavyzdžiui, 1619-1622 yra sutinkama A raidės įspaudas. Tyrėjai, na, irgi yra ištyrę daugumą paveikslų ir tik vienas atvejis, kai yra ta A raidė randama 1632 metų datuotame paveiksle. Tai irgi daro tokią prielaidą, kad šitas tapybos skydas ilgą laiką gulėjo nenaudojamas, kol tapo paveikslu. Tai va, tai aš čia tik parinkau tokius labiau gal charakteringus, išskirtinesnius, nes iš tų 18 pavyzdžių ta grafinė dalis skiriasi labai minimaliai. Na, mes neturime tų ant spaudų, kad galėtume tiksliai įvertinti. Ant nelygios medienos tie ant spaudai truputėlį kinta ir, vat, kaip jau minėjau, yra abejonių, ar kuriam būtent įspaudui galėtų priklausyti. Šitoje skaidrėje matome labai svarbų dokumentą. 1617 metų Švento Luko gildijos patvirtintos nuostatos būtent paveikslų gamintojams ant medinių pagrindų. Jis atsirado, šis dokumentas greičiausiai atsirado būtent tapybos pagrindų meistrų iniciatyva, kurie neapsikentė ir dėl amžinų konfliktų su Stalių gildija, kuri taipogi turėjo teisę gaminti tapybos skydus, na, ne tokiom galbūt apimtim, bet matomai tą produkciją, kurie ją gamino, Švento Luko gildijos nariams tikrai netenkino. Tai jie inicijavo būtent tą dokumento išleidimą, na, jis buvo papildytas be abejo ir Švento Luko gildijos taisyklių sugriežtinimu. O čionais matome 22 cechų meistrus, kurie save įvardino ir panaudojo tame dokumente savo asmeninius ženklus. Na, tai galima galbūt prilyginti prie Egipte rastą tą akmenį, nuo kurio galima buvo atsispirti ir iššifruoti Egipto hieroglifus. Taip ir čionais tyrėjai galėjo identifikuoti tapybos pagrindų gamintojus, kadangi yra Švento Luko gildijos sąrašai ir netgi darbinio aktyvumo laikotarpius. Iš šito sąrašo nėra identifikuota 13 narių. Na, tai galima buvo, tai sąlygojo galbūt ankstyvos mirtis, nes yra labai trumpi dar darbiniai laikotarpiai, kiti meistrai persikvalifikavo į rėmų gamintojus, nes tie patys cechai gamino
ir rėmus paveikslams. Ir jeigu dar dabar pasižiūrėjus į mūsų vėlgi tą paveikslą, matome raudoname kvadrate dobilo įspaudą. Tai būtent Michelio Klesenso dobilas, jeigu pasižiūrėjus, jisai yra įrašytas virš tų dviejų kolonų. Tai yra įvardinamas jau šitam dokumente kaip oldermenas, tai yra vyresnysis. Tai jau aukščiausią statusą turintis meistras. Tai jo pavyzdys, kaip ir matome, išdidintame paveiksle, tai paveikslo fragmente tai yra dobilas. Ir čia šalia aš dar pridėjau tą mūsų matytą jau Anthony Van Deyko šventosios šeimynos ženklinimą bei Jano Breigelio jaunesnėje gėlės medinėme vazone. Pats Klesensas dirbo gana ilgai, tai vienas iš tokių produktyviausių skydų gamintojų. Jo tėvas taip pat buvo Švento Luko gildijos narių ir buvo vienu metu dekanu, kaip ir pats Michelis. Taip pat jo sūnus buvo skydų gamintojas ir šitame sąraše jisai taip pat yra. Tačiau jo ženklas nėra kol kas sutinkamas. Na, jisai dirbo pakankamai trumpai, nuo 1615 iki 23-7 metų, tai kokie vidutiniškai septyni metai. Na, tai jisai mirė labai ankstyvam amžiuje. Dar mes turime paminėti ir vieną tokį bene produktyviausią skydų gamintoją, tai Giljemą Gabroną. Beje, jo šeima buvo susigiminiavusi su Michaeliu Klesensu. Jo jaunesnysis brolis Sanktus Gabronas yra vedęs Michaelio Klesenso dukra Marija. Na, Luko gildija skatino tarpusavio ryšius, kad tie santykiai stiprėtų ir buvo ta nuomonė, kad stiprėjantys santykiai yra stiprėjanti ir Švento Luko gildija. Tai bene vienintelis toks iš sąrašo autorius, kuris pasirašė dviem G didžiosiom raidėm. Bet tokio pavyzdžio ženklas nėra sutinkamas. Jisai naudojo ženklą ir iki 1617 metų, kaip ir Michaelis Klesensas, nes pirmieji asmeniniai ženklai jau randami 1612, tai 5 metai prieš įteisinant tuos ženklus, privalomus ženklus. Pasirinkau vieną paveikslą matytą Baltijos šalių trienalėje, kuri vyko praeitą rudenį. Na, buvo plakatas su Estijos restauratorių restauruotų kūriniu, sielvartaujančių Kristum. Pasirinkau dėl to, kad yra būtent Giljemo Gabrono įspaudas. Na, ir labai panaši mūsų paveikslo tematikai. Tai, na, ir pačiam tam paveikslo dekorui. Tai, na, ir ta antras planas aukso spalvos. Na, ir erškėtrožių vainikas labai charakteringas. Ir kas užkliuvo, tai datavimas. Tam plakato įraše buvo, kad paveikslas datuojamas apie 1600 metus. Na, jeigu patyrinėjus jau tokia galbūt oficialesnė tą informaciją, tai arba darbinio aktyvumo laikotarpį Giljemo Gabrono, tai matome, kad galima
tą paveikslą truputėlį ir pavėlinti. Bent jau, jei ne iki 62 metų, tai bent jau iki 609. Kodėl jisai mums svarbus? Todėl, kad turime Lietuvos dailės muziejaus paveikslą Jėzaus paukojimas šventykloje. Irgi datuojamas 17 amžiaus pirmos pusės. Na, jisai restauravimo centre kaip tik buvo tvarkomas. Na, ir man kilo mintis surasti skydo autorių, žinant, kad po 17 metų tie įspaudai buvo privalomi. Na, buvo išžiūrėtas kiekvienas milimetras, kiekvienas centimetras paviršiaus, bet matome tik tais Švento Luko gildijos įspaudą. Tada buvo pasitelkta ir fotografija, slystančios šviesos ir pačio meistro psichologija. Na, aš išanalizavau ne vieną meistro ženklinimą. Na, ir kiekvienas kažkokius turi savo įpročius, ne? Na, ir vienas meistras vienam kampe mėgsta dėti savo įspaudą, kitas kitam. Na, bet šiuo atveju Giljemas Gabronas mėgo savo įspaudą dėti tarp plaštakų. Tai čia nėra dogma, kad būtent tarp plaštakų, bet tai yra dažniausiai pasikartojantis. Tai pradėjau paieškas būtent nuo ilgiausiai dirbusio. O jisai šiaip dirbo apie 53 metus. Na, tai jo įspaudas tiksliau yra naudojamas, nes dėl silpnos sveikatos, prasto regėjimo, jis buvo perdavęs darbus savo sūnui, kuris naudojosi jo ženklu. Tai aš nežinau, ar jums matysis, bet na, pakeitus šviesas ir žinant tą kvadratinį centimetrą ar kelis, na, atsirado tokie ratilai, va tai rodiklėmis ir parodyti, charakteringi būtent Giljemo Gabrono įspaudui. Šiuo atveju nugarinė dalis nebuvo ta pjautinė. Ta pjautinė dalis galėjo būti ir po tapyba. Tai nėra, na, nežinau, kokie motyvai, na, arba tiesiog atsitiktinai, bet tai išpjauta lenta ir buvo arba vienaip, arba kitaip suklijuojama. Tai šiuo atveju yra ta skeltinė pusė, kur labai nelygus paviršius ir praktiškai tų įspaudų nesimatė. Bet pavyko identifikuoti ir šitą kūrinį, ir kuri pagal įspaudus, pagal skydo autorių galima identifikuoti jau daug siauriau. Tai, na, šitas paveikslas, kuris yra Rubenso mokyklos pagal Antverpeno altorių, Rubenso tapytas. Galbūt galvojame, kad tai yra, na, to altoriaus priešistorė, pavyzdžiui. Na, anksčiau, bet žinant, kad Rubenso altorius berods tapytas 1614 metais, tai čia jau matome, na, ir pagal tą kai kurių veidų stilistiką, jau matome, kad tai yra tiesiog Rubenso dirbtuvės ir datuojamas paveikslas jau 1938 metais. Dar trumpai paminėsiu paveikslus ant vario skardų. Jie nebuvo labai populiarūs ir sudarė labai mažą procentą. Labiau išpopuliarėjo jie Olandijoje ir Italijoje. Na, tai yra manoma, kad buvo skirti labiau eksportui, kadangi mažai deformuojasi ir galėjo atlaikyti didesnius atstumus jūromis.
Paveikslas yra valdovų rūmų, rūmose, na, peizažas, Flandrija 17 amžius, matome Piterio Staso įspaudą. Antverpene tuo metu, jeigu palyginus su medinių skydų gamintojais, tai mes matome tik tais 22 cechus, bet iš tiesų jų buvo daug daugiau ir visi nėra visi sudėję ten savo tuos asmeninius ženklus. Tai šiuo atveju tik 4 skardų gamintojai yra, buvo Antverpeno meistrai. Tai yra tikrai labai mažas procentas, o įskaitant, kad verslas vario skardų buvo pakankamai nelegalus verslas, pakankamai išplėtotas, tai jie irgi privalėjo dėti savo įspaudus. Dar pridėjau porą pavyzdžių. Tai Giljemo Pleimerkerio ir Henriko de Raiderio, kurių Antverpene įspaudai yra sutinkami tik vienas kitas, bet jie pastoviai Antverpene nėra dirbę. Yra tik tais 4. Tarp jų šitų autorių nėra. Dar įdomus faktas, kad pavyzdžiui prieš kelionės į kitas šalis, na, tie vario skydai buvo įtrinami arba linų aliejumi, arba česnaku, kad sumažinti vario skardų įtempimus. Tapybos skydų ženklų praradimai. Na, tai yra 6-8 dešimtmetis, tai yra katastrofa tyrėjams. Tai buvo masiškai naikinami įspaudai, buvo ploninama tapyba, ploninamos lentos iki minimalaus, tada klijuojami ant mažiau paslankių pagrindų, buvo pati tapyba nuimama ir perkeliama ir ant drobės, ir tie klasikiniai parketažai masiškai buvo naudojami. Tai yra šiuo atveju horizontalios tos plankutės būdavo priklijuojamos, o statmenos įspraudžiamos. Tam paviršiui, tokiam paviršiui reikėjo irgi lygaus paviršiaus, kad viskas susiklijuotų, susistyguotų. Tai tie pagrindai taip pat buvo lyginami. Tai yra labai nemažai taip ženklų prarasta. Ir ypatingai rytų Europoje. Na, Ermitaže buvo ištisas cechas, kuris perkelinėjo tapybą nuo medinių pagrindų ant drobės. Mūsų ėmimas nuo kryžiaus. Tai bene vienas labiausiai tiražuojamų Van der Weideno tapybos fragmentų. Pats originalas nėra išlikęs, bet šitų kopijų jisai buvo pakankamai įtakingas ir 16-17 amžiui labai tiražuojamas. Na, tai kopijos tais laikais nebuvo nusikaltimas, o skatinama, na, jeigu produkcija yra perkama, tai kodėlgi jos ir netapyti. Na, pakankamai toks priimtinas siužetas. Na, ir galimai tie patys tapytojai ir būdami ir Švento Luko gildijos meistrai specializavosi tam tikrais motyvais. Tai pridėjo vat vieno charakteringo braižo paveikslą, kuris labai artimas mūsų Žemaičių muziejaus Alka paveikslui. Kitas būtų pavyzdys jau ta tapyba tokia labiau kampuota, matosi, na, galbūt ne iš pirmavaizdžio, bet tapytas iš vieno
kažkokio panašaus arba to paties atvaizdo, nes labai jau identiški veido bruožai. Na ir paminėsiu, kad dar buvo tapomi nemažai altorių ir tai yra manoma, kad šis paveikslas galėjo būti ir centrinė altoriaus dalis. Na ir va, dar pridedu visai kitokio stilistikos jau renesanso jau paveikslą, tai 16 amžiaus flamandų paveikslas, kuris visiškai skiriasi nuo mūsų jau žiūrėtų. Taip, prieiname dabar prie tapybos skydo defekt. Į restauravimo centrą šis paveikslas buvo patekęs itin prastos būklės. Tai yra nemenko formato paveikslas, kurio tapybos skydas siekė 7-9 mm storio. Deformacijos išties labai, medienos deformacijos labai komplikuotos. Tai buvo tie trūkiai su išgaubimais ir bangavimais į visas kryptis ir suvaldyti buvo, na, reikėjo iššūkių. Jeigu pasižiūrėjus centrinį paveikslo fragmentą, tai matome vėliau priklijuotus skersinius, kurie tas deformacijas tik pagilino, nes mediena, na, hidroskopiška yra, na, ir negali, na, jinai yra, ir turi plėstis ir trauktis, ir negali, na, jai niekas trukdyti. Tai būtent šitie priklijavimai irgi padarė nemažai žalos. Matome žalią rodiklį, tai lentų storiai. 17 amžiuje, na, būtent tai, kai buvo gaminami šitie skydai, na, istorijus labai dėmesio nebuvo skiriama. Visas dėmesys buvo į tapybos pusę. Svarbiausia, kad tapybos pagrindas būtų lygus. Čianais yra perkritimas kelių milimetrų ir labai dažnai sutinkamas. Tai čia kaip ir nėra kažkoks defektas. Toliau matome tas pilkas rodiklės, tai vinių žymės. Paveikslas buvo anksčiau per visą perimetrą prikaltas prie kažkokio kieto pagrindo, kas irgi pagilino deformacijas ir papildomus trūkius. Ta violetinė spalva, na, jau į vėlesnius rėmus įrėminant paveikslą, papildomai buvo apklijuota dar ir tapetais. Matome paveikslo vaizdinėje pusėje raudoną rodiklį. Na, tai aš išdidinau tą nevaizdinę pusę, tai matome išpjautą šaką. Pagal gildijos nuostatus ir kokybės reikalavimus, tokia lenta dekano turėtų iš tiesų būti sunaikinama. Jeigu surandami defektai ir, na, lenta pagaminta nekokybiška, dekanas ją turėjo teisę tiesiog paimti ir perlaužti pusiau. Bet prastėjant produkcijai, didėjant paklausai, na, buvo kai kuriems defektams užmerkiamos akis, ir tuo labiau, na, mūsų tas Michaelis Klesensas buvo irgi dekanas. Yra pavyzdžių, kad tai naudojo ne tik baltiškąjį ąžuolą, bet ir vietinį ąžuolą. Na, naudojosi savo, matyt, aukšta padėtimi. Tai tas galėjo ir prasprūsti. Taip pat matome dešiniai pusėj ąžuolo šakos verpetą, kuris
Vėliau buvo bandomas kažkaip stabilizuoti su lininiu audiniu ir dar įkalant vinį. Na, apatinėje nuotraukoje matome fragmentą, kokia jėga yra medienos tapybos skydo deformacijų jėga, kai tas medinis fragmentas stabilizavimo, sujungimo, papildomos jungties jau vėliau priklijuotas tiesiog statmenai skyla. Na, aš suprasčiau, kad išilgai metinių rievių, bet tai yra statmenai. Tai yra deformacijos, kurios eina ne tik į šonus, bet ir į priekį, ir į visas pusės. Na, paveikslas buvo labai perdžiūvęs. Tai va, galima pamatyti ir drėgnio matavimuose. Pirminis matavimas parodė katastrofiškus duomenis. Tai yra praktiškai į kaulą pavirtusi mediena. Jeigu mes pasižiūrėtume pagrindo šonus, kur yra didžiausios deformacijos ir trūkius, mes matome 3,7 drėgnio procentus, 4,2, kai turėtų būti 10-12. Tai prieš imantis restauravimo ir konservavimo darbų reikėjo, na, kažkaip stabilizuoti patį tapybos skydą. Tuo labiau Gudyno restauravimo centras buvo laikinose patalpose. Na, buvo pavasaris, viskas prieš restauratorius, yra radiatoriai veikia, saulė šviečia. Na, vėdinimo praktiškai nėra, tą matome ir rodmenyse, kad na, drėgnis 18,8 tai yra katastrofiška, kai turėtų būti virš jau 55. Tai buvo imtasi visokio drėkinimo priemonių ir drėkintuvais. Na, ir ta stebimi pokyčiai, labai tuos pokyčius galima buvo pastebėti ant skilusių lentų deformacijų. Jeigu yra vienas pagrindas ir skilusi lenta išsirietusi ir tarp vienos ir kitos trūkio atstumas yra kokie 8 centimetrai, tai galima buvo stebėti pokyčius, kad po drėgmės įvedimo į patalpas, na, tai tas atstumas mažėjo, tai 7, tai 6, tai 4, viskas kuo puikiausiai, na, jau perspektyvos buvo matomas, bet atsitiko COVID-as, lockdown'as, kai mes turėjom dirbti iš namų, tai kaip restauratoriams yra katastrofiška tiesiog situacija, kai, na, kelių mėnesių darbas eina šuniui ant uodegos, na, pergyvenimas dėl pačio tapybos kūrinio, kai tu negali ateiti, kontroliuoti situacijos, patikrinti, na, tai buvo pakankamai sudėtingas tas laikotarpis. Na, bet sugrįžom į darbus, na, praktiškai vėl pradėjom viską iš naujo. Na, ir antram vaizde matome matavimus. Tai matavimai vykdavo nuolat, bet tai čia nais pirminė ir paskutinio matavimo duomenys. Tai kažkiek padidėjo, kai kur yra padidėjimas netgi iki 11%, na, bet kokiais 3, 4, 6 punktais, na, mediena vis dėlto tą drėgmę įsisavino. Tai nėra tai, ko norėtume, nes mediena, na, nu, galima tariant, kai kurie fragmentai medienos jau yra mirę. Na, jie jau nepriima, tiesiog nesugeba priimti tos drėgmės. Na, mes į vandens vonės mirkyti irgi negalime. Tai darbas prasidėjo nuo to.
Visų pirma, reikėjo suklijuoti visus trūkius. Trūkiai buvo klijuojami nuosekliai, čia irgi pakankamai ilgas ir sudėtingas darbas. Reikia nuspręsti, nuo ko pradėti, nuo kokių deformacijų. Lenta pakankamai yra plona. Na, bet po truputį buvo suklijuoti visi skilimai, pašalintos vinys, pašalinti skersiniai. Tapyba, taip pagrindai dezinfekuoti. Ir skydų trūkių vietose buvo sutvirtinimai, vadinami kregždės uodega. Tai jų panaudota 25 vienetai. Na, jeigu kas išsigastų, na, kad tos kregždės uodegos įlaidos įstatomos į paveikslą, tai šita praktika jau yra naudojama nuo 14 amžiaus ir naudojama dabartinių restauratorių. Na, tik reikia atsižvelgti, kiek reikia įleisti, ar reikia įleisti. Na, kadangi pakankamai didelės deformacijos, tai buvo kelis milimetrus tos kregždės uodegos įleistos. Kai buvo suklijuoti skilimai, pats paveikslas, na, visas paveikslas logiškai išsirietė. Nes suėjo visi kampai ir atsirado tas linkis, kuris, na, buvo pakankamai per didelis ir tą linkį reikėjo šiek tiek panaikinti. Tai nėra taip, kad būtų išlygintas pats paveikslas, bet kažkiek reikėjo vis dėlto naikinti tą įlinkį. Tam buvo pagamintas, na, toks įrenginys, galbūt tai toks presas, na, kuris su vailokinė medžiaga iš apačios apklijuotas ir paveikslas dubliuotas ir įstatytas į tą presą ir keliant drėgmę patalpos, po truputį, na, tie varžtai buvo veržiami. Tai taip pat pakankamai ilgas procesas, na, ir tai veržiama po milimetrą, po kelis, su pauzėm, su paveikslo adaptacijom, na, ir buvo kažkiek išlygintas iki mus tenkinančio linkio. Tada mes irgi diskutavom dėl pačio tapybos skydo stabilizavimo. Na, matome tris tapybos skydo lentas, kurių jungtis yra klijuotas lininiu audiniu. Na, ir mes nenorėjome jas šalinti, nes ta praktika taip pat yra naudojama šalinti, nes tai yra visiems vėlesni jau sutvirtinimo fragmentai. Na, bet mes juos palikome, buvo nemažai diskusijų, buvo nemažai paieškų ir priėjome tokį sprendimą panaudoti, pagaminti parketažą, vadinamą slankiojantį parketažą jautrų pačiam kūriniui. Na, klasikinio parketažo nenaudojam ir jis jau senai jo atsisakyta ir jisai tiesiog yra jau muziejų restauratoriai jos tiesiog šalina ir deda slankiojančius tuos parketažus. Lietuvoje mes nesam naudoję. Na, gal nebuvo tokių galimybių ir iššūkių, na, tokių eksponatų, na, bet pabandėm. Tai yra, vat, mediniai, yra, buvo išpjauti, dabar nepasakysiu, tuoj galbūt, kiek yra, buvo išpjauti nemažai vienetų, tai 58 įtvirtinimai su varžtais, kurie įsistato iš apačios tų medinių įtvirtinimų.
būsimo parketažo kontūrai nustatomi, tada odos klijais priklijuojami. Tie varžtai yra paslankus ir jie juda į visas pusės, daugiausia tik tais, na, tą skersinę kryptimį, į kairę, į dešinę, na, į viršutinę, apatinę truputėlį mažiau, bet taipogi yra paslankus. Padarėm tų pačių varžtų testus, natrio chloride laikėm, jokių apraiškų kažkokių neaptikom, na, jie tiesiog mums pakankamai tiko, buvo ir kitokie panaudoti, na, padarėm eilę bandymų, na, bet prie vienų mūsų tenkinančių ir ilgio, ir tą plonumo aspektų varžtus, tai ir panaudojame tuos būtent 58 varžtus. Na, čia nais viršutiniai nuotraukai matome, kaip konstrukcija turėtų atrodyti, pasidarėme pavyzdį. Tai yra būtent ant to varžto yra statomas parketažas su išfrezuota apatinė dalimi, statoma spiruoklė, poveržlės ir veržlė. Apatiniai dalyje matome jau surenkama parketažą. Tai parketažas visumoj atrodo bendras vaizdas tokį, kokį matome. Jungtis parketažo nėra suklijuotos, jos yra paslankios. Ir tą parketažą reikalui esant galima demontuoti per kokių 15-20 minučių. Atsukai varžtus, nuėmė visą parketažą. Na, lieka tie stripai, bet tai galima, na, stebėti tą pačią medieną. Na, jeigu reikia konservuoti ar naikinti trūkius ir panašiai, tai yra daug patogiau. Prieinamumas prie tapybos pagrindo yra daug lengvesnis. Na, o principas, jeigu grįžtant prie pačios, tai principas veržlės, kuo labiau veržlė susukant, tuo labiau pats parketažas priglunda prie pagrindo. Na, galima, tai priklauso ir nuo pačios spiruoklės kietumo. Jeigu spiruoklė itin kieta, tai sukant veržlę galima, na, tiesiog, na, drastiškai netgi priploti tapybos pagrindą prie pačio parketažo. Tai reikia, na, įvertinti visas situacijas, na, ir sukti tiek, kiek reikalauja pats tapybos skydo išsirietimas. Tai parketažas dar plius buvo atsižvelgta, gaminant parketažą į išsirietimą. Tai nėra ypatingai lygus. O parketažo prototipas buvo pasiskolintas kaip tik iš Sandro Botticelli paveikslo mirusio Kristaus praudojimas. Tai lygiai panaudota lygiai tą patį konstrukciją. Viršutiniai ir apatiniai skersinukai tiesiog yra visiškai palaidi, jie tik tiesiog reaguoja į galbūt būsimą, na, jeigu netinkamos klimatinės sąlygos, į būsimą išsirietimą ir nedaugiau. Tai kaip jau minėjau, jį galima kuo lengviausiai išrinkti. Ir tokie parketažai jau didžiųjų muziejų, Prado muziejaus, Metropoliteno muziejaus restauratorių jau yra naudojami nuo 90-mečio. Na, ir yra parašytos ištisos studijos ir storiausios knygos. Na, čia yra vienas iš variantų, yra pavyzdžių jau nemažai. Ir tai galbūt ne pats moderniausias parketažas. Na, mes neturime komandos, kuri tuom užsiimtų pastoviai. Didieji muziejai, kur yra daug vertingų paveikslų ant medinių pagrindų, tai yra atskiros komandos, kurios nieko kito nerestauruoja, kaip tik tapybos pagrindus. Jie turi
didžiausius staklynus visokiems formatams skirtus. Ir jeigu, kaip matėte, aš gaminausi tą lyginį, tapybos skydo lyginimui presą, tą medinį, kur tik iš šonų po truputį, tai jie, yra, tai jie turi ištisus staklynus visokių formatų, kur galima stačiai pasistatyti, na, tai primena, nežinau, kažkokį darinį, kur tenais yra daug, daug judančių strypų, tau, kur reikia, į tam tikrus taškus įstato, įspaudžia ir gali šalinti itin jautrės taškinės deformacijas. Čia mes šalinom tą bendrą deformaciją. Pirminiai nuotraukai matėte paveikslą su barokiniais, rokokiniais jau rėmais, kurie buvo vėliau pritaikyti paveikslui, na ir netitiko bendro vaizdo ir tiesą sakant, ir formato. Buvo priimtas sprendimas pagaminti ekspozicinius rėmus, tokius neutralius, nu, tokia aliuzija į olandiškus juoduosius rėmus, bet irgi mes čia na, daug diskutavom ir priėm sprendimą, kaip eksponuoti šiek tiek riestą paveikslo formatą. Tai rėmai yra pagaminti taip, kad jie yra tvirtinami prie parketažo, kadangi parketažas na, priklausomai nuo spiruoklės. Mes neturime na, spiruoklių, kaip turi na, didieji muziejai, kurie gali pasigaminti trapecijos formos. Na, nuo spiruoklės labai priklauso ir parketažo storis. Na, tai mūsų parketažas buvo apie 2,5 cm, tai tas pasitarnavo ekspozicinių rėmų įtvirtinimu. Ir tie rėmai yra įtvirtinti iš šonų. O jeigu parodoj pasižiūrėsite atidžiau, tai toks jausmas, kad mūsų paveikslas kaba ore, nes iš visų pusių yra laisva, yra erdvė. Ir erdvė paveikslui judėti, na ir tą estetinę pusę, Išsprendėm tą linkio momentą, kad gaminant, pavyzdžiui, ekspozicinius rėmus, nereikia iš vidinės pusės jų išobliuoti, pavyzdžiui, pagal tą linkį. Jie dabar kaba, tas paveikslas kaba ore, o realiai kaba na, ant tų 58 medinių tų įklijų su varžtais, kurie yra įstatyti. Na ir toks, čia jau vėliau surastas pavyzdys, na, galvojau, kad mes tokį juodus ekspozicinius rėmus pirmieji panaudojom, na, tai čia Joko formui, na, bet pasirodo Luko Kranacho vyresniojo paveikslai, Adomas ir Ieva, kurie yra oficijų galerijoje, na, jau tokius rėmus yra, na, tokios stilistikos ekspozicinius rėmus jau yra panaudojai. Tik, na, skiriasi tuom, kad jie turi stiklą ir tas tapybos pagrindas jau priglunda prie pačių ekspozicinių rėmų. Tai va, tai būtų galbūt tiek. Tai va, ir norėčiau va, ir padėkoti ir daktarį Jūratei Senvaitinį, kad patikėjo netradicinę tą tapybos pagrindą stabilizavimo sistemą. Rapolui Vedrickui, Tomui Rūčiui, tyrėjams, restauravimo technologams, daktarai Jurgai Bagdzevičinai, Rūtai Butkevičiūtei, už cheminius tyrimus, tyrėjai biologijai Renai Bubinėnai, už mikrogrybų paieškas, fototyrėjai Vilmai Šileikienei, už profesionalės paveikslo nuotraukas, na, mėgėjiškos nuotraukos be abejo mano. Na, molbertinės tapybos restauratoriai, Ingai Petkutytei už paveikslo vaizdinės dalies restauravimą. Na, galbūt dar paminėsiu, kad na, vaizdinė dalis neturėjo tiek restauratoriaus akim žiūrint iššūkių, kiek turėjo pats paveikslo pagrindas.
Na ir meninių baldų restauratorių Donatui Stasiuliu už pagamintus ekspozicinius rėmus. Na ir visiems kitiems, kurių nepaminėjau ir kurie dalyvavo šiame procese.